Labas vakaras, mėlyje atėkotėt kazino Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Mes esame Prienų daugia funkcijame sporto komplekse ir čia netrukus. Iškaba pakankamai ilgai ore, kad galėtų išvengti varžovo gynybos, o čia dvi taškų metimų atsako ir taškus nesukrapštė Virginijų Šeškaus komanda. Laimonas Vizielius perdamas Adamui Lapetai ir Lenkas skrenda labai aukštai ir kala kamuolį iš viršaus. Turbūt 40% savo taškų. Neretai imdavosi atakų organizatoriaus vaidmens, kai kitus žaidėjus pjaudavo traumos. Puolime. Situacija suprantama, kol Rytas negrįžo į gynybą, bandoma atakuoti iš laisvų situacijų. Vytauto rytuotė jau rungtyniavo praėjusio savaitgalio mače su Neptūnu. Oho! Keturi iš eilės taškai. Ir toliau laudama su kamuoliu. Ieško Drew Gordono. Bando sustabdyti Artūros Valeika ir tą daro. Oho! Bravo Artūrui! Stipri gynyba, ne prieš bet ką, prieš dalykį. Ir buvo šansas užpulti greitai. Neforsavo įvykių Tomas Dalinikaitis. Čia puikiai pavyksta išvesti po krepšių Saulių Kulienį. Tokas Gedraitis apčiau krepšio. Drew Gordono galingas šuolis. Kaip jo brolis, taip ir jis pats. Štai taip, epizodo pakartojimas, ataka žemė. Karštą pulvę mėtė vienas kitam Vytauto krepšininkui, Rokas Giedraitis užtikrintai. Čia buvo pražanga, palaikyti skirtumą. Pražanga vėlgi nešvilpiama dėl paprastos priežasties, kaip sakiau anksčiau Lietuvos Rytas klaidos. Ir toliau kiša koja svečiams. Saulius Kulietis drąsiai per Artūrą Jomantą, rezultatas yra lygus. Vienas iš geriausių savo komandos žaidėjų šiame sezone gali tęsti rungtynes, atiduoda perdavimą Artūrui Valeikai ir pastarasis kala kamuolį. Dabar šalia jo žymiai aukštesnis Saulius Kulietis. Giedraitis, Kisielius. Iš toli Laimonas Kisielius, puikiai pažįstantis šiuos Prienų. Davido Logano prižiūrėjo ir Kulietis. O, čia Kisielius liejasi laisvai. Laimonas Kisielius. Kiniečiai triumfuoja po labai atkaklios kovos ir sugeba iškovoti 14-ąją pergalę.